Da blir ingen problemer. Og du får vite sekkene dine. Hjem til en mann, hjem til deg, og hjem til vartbarna dine. Forstått? I en sekk til hver. Aklas žinutės, tas video kūrinys, kita vertus, jis kaip, kalbėjimas į kamerą buvo sukurtas Norvegijoje, kai aš buvau rezidencijai. Ir aišku, išvažiavus keliam mėnesiam stebėti Ameriką, man nu, vien to neužteko ir kažkaip jaučiausi taip, tokia... Tokia neturinti ryšę su aplinkas. Tada aš pradėjau mokytis truputėlį kažkokių ištraukų. Tiesiog pakartoti. Niekada neišsiverčiau, ką tai galėtų reikšti, bet tas keli, nu, ištraukas, kažkokius sakinius mokinausi. Nuo nesusikalbėjimo gal kažkaip aš jaučiausi... Mažiau manęs, nes aš atsimenu, dabar tas video kūrinys, jisai pamažu išnyksta, tas vaizdas, ir ilgą laiką ten kalbėjimas vyksta be vaizdo, bet su tokiu baltu rūku. Tuose filmuose dalyvavimas buvo kažkoks, atrodo, net nebejotinai svarbus mano pačios filmavimas. Nes tai yra, turbūt, performansas, kurį reikėjo tiesiog uždokumentuoti. Ir tas išgyvenimas, tai kūrybos metu vyksta viskas. Jisai nėra sukurtas ir tada... parodytas, jeigu tai būtų kažkoks kaip senai kūrinys. Tai kūrybas buvo tuo pačiu metu ir tada žiūrėjimas, ar jis vyko tas kūrinys ar ne. Man patinka tas ieškoti kažkokio įdomaus santykio su aplinka manęs, mano pačios. Ir anksčiau tai visai nedaug reikėdavo. Tiesiog labai nedidelį impulsą ir aš iš karto matydavau kūrinį ir reikėdavo tiesiog nufilmuoti ir viskas. Jisai, kažkaip labai per ilgą laiką subręsdavo, bet greitai pasidarydavo. Dabar, kai aš esu čia kaime gyvenu 7 metus, ir tai visai kitai viskas vyksta. Aš jaučiu, kad tas meno laukas arba kažkokia aplinka, su kuria aš gyvenu, tai jinai tiesiog prasiplėtė į visur. Ir taip vadinama gamta arba kažkokia kultūra vietinė, arba žmonės, arba visi kiti, ne žmonės. Tai jie kažkaip dalyvauja kaip medžiaga, bet kaip ir žiūrovas, nu, tas dalyvis ir kaip
ir kaip žiūrovas taip pat. Ypač atvažiavus į kaimą, aš neturiu noro dokumentuoti, arba filmuoti, arba fotografuoti. Ir kartais neturiu įrodymų. Neturiu įrodymų, kad įvyko dalykai kažkokie. Ir man atrodo, kad jau nereikia daryti, aš tiesiog jos viską sugadinčiau, jeigu daryčiau. Bet tada aš vis tiek kažkokią turėjau savo infrastruktūrą sugalvoti. Tai ir atsirado kažkodėl, tai man prisireikė ir meno rezidencijos, ir galerijos galiausiai kaime aplinkoje. Ta erdvėje, pavyzdžiui, Marcinkonių meno galerijos, tai jinai pati visa jau kažkokia labai sudėtinga, bet tuo pačiu sudėtinga ten parodyti kūrinį. Bet tuo pačiu jinai pati yra kaip kūrinys ir ją tiesiog norėsi panaudoti ir atidaryti. Aš turiu gyvulius ir aš turiu su jais dirbti. Tai yra darbas toks. Ir aš dabar supratau, kad jisai yra mano kūrybos dalis, tie gyvuliai, ir kitaip negali būti, nes jie yra tos bendruomenės dalis, per juos aš pažįstu daugiau ne žmonių bendruomenės dalies. Tai taip išėjo, kad mano toks tolimesnis kažkoks postumis į rezidencijos idėjos ieškojame, tai yra piemenų rezidencija, kur aš norėjau, kad menininkai atvažiuotų piemenauti mano vis. Ir aš norėčiau taip pat išbandyti tą darbą, būnant meno rezidencijoje, tuo pačiu ir dirbti piemeniu. Ir kad beganydamas menininkas galėtų kurti avims arba kurti tiesiog tuo pačiu metu. Procesas iš tikrųjų tai yra toks savęs keitimas, ir ne, kai tu pasakai ir viskas pasikeitė, žodis kažkoks arba veiksmas arba dalykas. Tai dėl to sunku gal papasakoti apie tai, kas buvo jau. Dabar lengviau papasakoti apie tai, ką aš dabar darau šiuo metu. Ir dabar atrodo aktualiau, nors iš tikrųjų manau labai kažkaip aš jaučiuosi nuosekli menininkė. Tuo savo darymu, jeigu bendradarbiausiu ko nors, tai tik tada, kai atrodau, toks partnerystė gražiai, bet paprastai, daugiausiai pati darau, nes tai yra esmė kažkokia šitas procesas. Nes jeigu darai procesą kažkokį, tai jisai turi atlieką kažkokią arba kažkokią rezultatą. Tai tas rezultatas, dabar aš jį matau, kad aš jo stengiuosi visokiais būdais nedaryti. Ir aš labai noriu mažinti perteklių, kuris yra jau padarytas. Tu manau, kad svarbu labai atsargiai surasti tą būdą, kaip parodyti kūrybą. Ir man nelabai dabar įdomu važiuoti į vietą, kur paprastai rodoma kūryba. Nelabai norėčiau pasakyti ten, ką nors. Atrodo atvirkščiai, norėtųsi, kad ta vieta, ta aplinka atsidurtų netipiškoj vietoj. Ten, kur jinai randasi tą kūrybą.